stovi, tai nebijokite ateiti. Čia yra suola, laisva, ten irgi suolas yra. Tai busite arčiau altoriaus, mes pikti, bet ne tiek, nu, kad kasti, tai nebijokite ateiti arčiau. Mes su broliais ketvirtadienį stengiamės paskaityti tą sekmadienio evangeliją ir pasidalinti, apie ką kalba Viešpats. Ir tai labai gerą akimirką iš tiesų ir suprasti, ir pamatyti, kaip Dievo žodis veikia kiekvieno brolio širdyje. Brolis Paulius šį kartą sako, aš nelabai suprantu, apie ką čia kalba. Ir iš tiesų labai sunku suprasti, man irgi buvo, aš nesupratau tos evangelijos objektyviai, bet gal Pauliui buvo ypatingai sunku, nes jisai yra ekonomas mūsų vienolyne. Tai žinot, kas turi pinigus, tai no, ką turi jūs žinot, tai negalite tarnauti Dievui ir pinigui. Ne? Pirmas dalykas, kuris nesuprantamas yra. Po to antras yra toks, šeimininkas pagyra suktai prievaizdą. Lenkiškai tai sakom, neučtyvego, tai reiškia, no, kuris mėloja ir suka, kad jis gudriai pasielgės. Šio pasaulio vaikiai apsukresni tarp panašių į save negu šviesos vaikiai. Tai antras dalykas, kuris nelabai suprantamas, yra tai, ką tie, kurie turi baltos drabužios, tai gerai, a tie, kurie eina į darbą, tai negerai. Ne? Sunku suprasti iš tiesų. Ir jeigu nebuvote patikimi su svetimu daiktu, tai kas jums duos tai, kas jūsų? Kaip Dievas gali duoti tai, ką jūs mes jau turim? Čia jau logiškas, suprantat, logika paprasta. Žodžio, yra nemažai klausimų su ta evangelija. Tikiu, kad po pamokslų jūs išeisit su ne trijų klausimų, bet 10 klausimų. Visą pirma, reikia, man atrodo, paaiškinti, kad tas prievaizdys, kad suprasti, kaip jisai elgiasi, kad keičia iš tiesų skolą, tai nebūtinai jisai pavogė pas savo šeimininką. Kodėl? Nes tuo laiku prievaizdys nebuvo mokamas kaip atlyginimas per dieną, ar per savaitę, per mėnesį, ar per metus. Paprastai jisai sukčiai turėjo taip padaryti, kad irgi gauti savo. Ir tai buvo įprotis, tai buvo normalu, toks būdas buvo iš tiesų tvarkyti dalykus. Tai tas, kuris buvo suktesnis, galėjo daugiau, a tas, kuris ne, tai ne. Bet irgi kitas dalykas yra, jisai neslepiasi su tuo, ką jisai daro, keičia tą skolą, šeimininkas žino ir pagyrėjo. Suprantat, jeigu norim pavokti, tai slepiam, kad ypač šeimininkas nežinos. Bet jisai neslepia šičių. Ir atvirčiai jisai nori, kad visi galvos, kad tai šeimininkas pakeitė skolą. Ir žinom, kad paskaičiavo ten išmintingi žmonės, kurie moka skaičiuoti, kad ir ta alyvos, ir tos kvietiniai, ir tai buvo maždaug ta pati suma. Ir visi galvoja, kad šeimininkas toks dusnus, toks geradarius, toks nu, fainas. Tai jam dabar jau neišėjimas, tai pasakyti, klausykite, Hebra, tai ne aš, tai prievaizdys, aš tai griežtas, atiduokite man visą mano turtą. Ir jis šitą nedaro. Tai antras dalykas, kuris rodo iš tiesų, kad tie įpročiai tuo laiku buvo biški kitokie negu šiandien. Tas prievaizdys, atkreipkite dėmesį, tampa absoliučiai neturtingesnis po viso šito. Jisai neturi pinigų. Jisai turi kažkokią kitą turtą. Jisai turi žmonių pasitikėjimą, jisai turi kažkokią bendravimą su kitais. Jo turtas tai kiti. Ir galbūt, kad apie tai čiučiut Viešpats mums kalba toj evangelijoj.
Ar tikrai taip yra? Man atrodo, jeigu pažiūrėsim, vaikų turtas tikrai pradžioje tėvai. Po to didelis lūžis šeimoje, nes atsiranda, kad tikras turtas tai ne tėvai, bet mano draugai. Arba kiek turiu draugų ant Facebook'ų. Po to tie draugai absoliučiai nesvarbu, nes sužadėtinė arba merginė arba vaikinės arba kas nors tampa tikrai, tikrai labai svarbus. Po to irgi nelengva tas praėjimas yra, kad atsiranda vaikai ir kas svarbesnis. Vyras, žmona, vaikai. Bet kas yra bendra, tai visą laiką žmonės yra mūsų turtas. Tai toks turtas, suprantas, kuris yra ir mūsų, ir ne mūsų. Kaip girdėjom toje evangelijoje. Ir jeigu nebuvote patikimi su svetimo daiktu, tai kas jums duos tai, kas jūsų? Mes tų artimiausių turim ir neturim. Jie be jų negalim mylėti, bet kiek reikia pastangų iš tiesų, kad tikrai jos turėti, kad tikrai mylėti iš tiesų. Artimas žmogus kažkaip saugo mūsų nuo godumo. Mes suprantam, kad renkam ne savo, renkam vaikams, renkams kažkokiams tikslui. Ir tie kiti, tai yra rodiklė, kiek tų pinigų gerai turėti. Tokiu būdu galbūt, kad tampam iš tiesų šviesos vaikai, kada rūpinasim dėl kitų. Ne tik apie save, reiškia tos žemės vaikai, bet apie kitus. Bet lengva tai pasakyti, bet mes žinom, kad yra daug niuansų tos santykiuose su kitais. Kokie tie santykiai yra? Galbūt, kad galim įvardinti tokio tris tipai tų santykių. Vienas, tai žinot, kada aš tikrai turiu valdžią, toks valdingas modelis santykių su kitais. Aš žinau geriau ir aš tau paaiškinsiu, bet ne dėl to, kad aš esu geresnis specialistas, dėl to, kad aš turiu paprastai valdžią. Ir nebandyk su manim kalbėti. Aš esu svarbesnis. Atkreipkite dėmesį, kad toj evangelijoje tas šeimininkas tikrai turi valdžią, bet ateina pas tą prievaizdį ir klauso jo, ką tu padarai. Kažkoks veistis į valdingumą, tai pokalbis, klausimas. Kaip tu paaiškinsi? Bet yra ir antras, man atrodo, tipas tų santykių. Tai reikia laikyti planą. Kas turi gerą planą? Aš turiu gerą planą. Tau reikia nulenkti galvą ir dabar klausyti man. Tu nori, kad bus tvarka? Duok man padaryti pagal mano planą. Tu galbūt tavo planas įdomus, bet čia mano planas ir jis tikrai yra geresnis. Toks konkurencinis santykiai, konkurencinė, kad tvarka, planas yra pirmas. Ir matom toje evangelijoje, kad viskas vyksta per tokią sutarimą. Iš tiesų, tas šeimininkas tikrai, jam įdomu, kaip jis išsisuks iš tų bėdų. Ir akceptuoja, priima, kad nu, gali pakeisti savo planą. Bet yra gal ir trečias. Galbūt, kad ir pati populiariausias toks modelis tų santykių su kitais. Net ir šeimoje. Tai tu daryk savo, aš darysiu savo. Bet galų gale mes nesusitinkam. Galų gale nėra apie ką kalbėti. Galų gale atsiranda toks abejingumas. Nesikišk į mano. Aš nesikišiu į tavo. Tai prašau, palik mane ramybę. Labai dažnai taip yra ir darbuose, ir kitose vietose, kur negalim pakeisti kažko, bet norim kažkokią ritmą, norim kažkokią ramybę. Ir
Ir tai nėra lengva sulūžti tą, tą, tokią, tą, tą modelį. Bet Viešpats pats kazvait, šnipžda mums jausi, sako, tarnauk Dievui. Visoje tai evangelijoje tik pabaigoje beveik atsiranda Dievas. Jis sako, kur visose mūsų materialiuose dalykuose yra Dievas? Kur toje, toje baimoje dėl ateičių, nes visi matom skaitiklį elektros, kuris eina, ir matom faktūrą, kurią ateina į namus, ir, ir turim už ką bijoti, ir nes nežinom, kaip bus už 6 mėnesius. Kaip Dievas visose tose dalykose dalyvauja? Kaip jisai gali mums sakyti, ne tarnauk mamonai, tai reiškia pinigiams, bet Dievui. Man reikia dabar atsisakyti dirbti. Tie skaitiniai, kurie girdėjom pirmas, antras, kalba mums apie tai, kad reikia mums būti dėmesingam už kitus. Ypač už vargšus. Reikia mums būti dėmesingam už tiems, už tos, kurie yra gar nuskriaustieji. Reikia mums būti teisingam. Sako Viešpats, iš tiesų, kada tu būsi dėmesingas kitiems, tu tarnausi Dievui. Ir toj vietoj, aš galiu jums pasakyti, man tai didelis liūdėjimas iš jūsų pusė, kiek daug iš tiesų paremėt bažnyčią, ne tik čia, bet irgi čia, kiek irgi yra dėmesingumo iš jūsų pusė, nes ne vienas ateina kartais ir sako, broli Jurgi, viskas tvarkoj, ar ten turit už ką apmokėti sąskaitą? Tas dėmesingumas, tai jūsų turtas, nes tai jūsų namas. Norėčiau taip turėti dėmesingumą, kaip ne vienas iš jūsų. Bet be Kristaus pagalbos, be to tikėjimo žvilgsnių ant kitų, sunku būtų teisingam, dosnum ir ne tik žiūrėti į save. Kristus mums padeda, nes keičia tas požiūris į kitą. Tai ne tik žmogus, bet tai brolis. Tai ne tik pažįstamas, bet tai sesuo. Ir tokiu būdu jisai surišė mūsų, nes tie ekonominiai ryšiai, kaip niekada mes jaučiam, kaip mes esam susiekti. Su Ukraina, su Rusija, su Azija, su Amerika, kaip tie ryšiai iš tiesų tikrai egzistuoja ir mes juos jaučiam savo piniginiai. Mes jaučiam mūsų jausmai, kada pergyvenam. Kristus mums aiškina, bet kiek kartų mums kažkas paaiškino, mes supratom, bet labai sunku šitą gyventi. Kristus aiškina ir tuo pačiu metu ateina ant to altorių. Ateina, kad visose tose sprendimuose kovoje už Dievą, už garbę Dievui, nebūtumėm vieni, bet kartu su Kristumi.